Gerą šeštadienio pavasario popietę. Delfi televizijos žiūrovus kviečiame prie savo pieno žvaigždės. Ir Tomas Lekūnas be pagalbos. Maniga iš toli. Galų gale atsidaro Pasvalio komanda ketvirtuoju. Komandos penkete dabar. Iš toli Maniga. Ką ir sakiau, Gediminas Petrauskas buvo paruošęs. Stankevičius, Lukauskis. Mindaugo Lukauskio išmintis. Ir Stankevičius. Jo gebėjimas žaisti vienas prieš vieną. Puikiai išmaudytas Paulius. Jame ne viskas klostėsi sėkmingai. Pastarosios pataiko su pražanga. Šiaulių krepšininkai ir įgyja didžiausia jausi. Kaip gerai Kristinina stepautė. Ir Justas Furmanavičius. Plius 10. O čia šiek tiek suklydo Jonkus. Kaip gerai Kristinina Sandy Van Blitą maitina. Vieno žvaigždžių varžovai atakuoja iš dvitaškio. Želionis ieško variantų. Na va, prašau. Edgaras Želionis gali. Kartojasi pirmoje rungtynių dalyje. Varnas pagaliau atsidaro Šiauliai atakuodami. Padvigubino, perimtas kamuolys. Laurynas Balkūnas ir Tomas Lekūnas. Puiku. Andy Van Blitas ir Elvaras Friedrichsonas. Intriga, ten sugrįžęs. Oi, Friedrichsonas, koks startinis greitis po pirmos. Prieš du žemiausius pieno žvaigždžių krepšininkus, Mindaugas Lukauskis. 22. Giedraitis. Lekūnas iš toli. Pataiko Tomas Lekūnas. Stepautė Urbutis. Ir Edgaras Želionis palieka Šiauliams lygį. Spėja Lukauskis prie Lekūno, o čia niekas nepadeda sustabdyti. Iki galo Stankevičius, puikiai. Eimantas Stankevičius, gebai. Petrauskas. Ir dar kartą iš toli Šiaulių krepšininkai Lekūnas. Oi, Tomo Lekūno perdavimas. Amigo pasiema dvitaškį. Antro šanso nėra. Arminas Urbutis. Plius 8. Gerbėjams pergalėmis kol kas nelepina. Šie ekipa savo fanų, tačiau sezonas dar nesibaigė ir tos pergalės su tokiu žaidimu tikrai ateis. Kągi, į šeštą pergalę Šiauliečius vedė 14 taškų pelnę. Sandy Van Blitas po 12.